FM99 toliau kalba su ukrainiečiais. Kaip gyvena paprasti Ukrainos žmonės? Olena Zaryčna, mokyklos direktorius pavaduotoja Ternopilio mieste. Jūs gyvenate Ternopilyje? Taip, gyvenu vakarų Ukrainoje. Kokia situacija šiandien pas jūs? Šiandien visą dieną buvo ramu ir naktį nebuvo sirenų. Mes manom, kad dėl derybų. Kaip žmonės jaučiasi? Vakarinėje dalyje dar kiek ramiau, pas jūs važiuoja žmonės iš kitų miestų. Taip, mes priimam žmonės iš kitų miestų, aš irgi laukiu draugės iš Kijevo. Jie iš užsienio, bet negali grįžti namo, atvažiuoja pas mane. Mes padedam kitiems, pas mus parduotuvėse ramu, šiandien buvau prekybos centre, tad produktų yra, žmonės ramus, vaikšto ir po miestą. Mačiau mašiną, kurią tikrino patruliai, bet viskas ramiai, be jokios agresijos. И патруль их остановил, то есть была обычная проверка, но это было все спокойно, без паники, без насилия, то есть это все было так абсолютно спокойно. В городе спокойно. Украинские патрули, да? Конечно. Русских армии... Русу армию сюз дар не матят. В этой стороне, да. У нас не было еще. У нас еще... Не, не было пас мус. И диверсанту не ран не сигирдею, и шаудиму месте. Пас мус био. Стрельбы в городе у нас спокойно. И как люди живут так, как вам боятся, да? Как люди живут? Как жмонес гивена? Мокикло симонес дырба. Школы работают, магазины там или какая обстановка? Вот школы не работают. Школы с четверга, я же работаю в школе, я заместитель директора. То есть у нас школы стоят сейчас. Мокиклос nuo ketvirtadienio atostogauja dviem savaitėms paskelbė. Aš mokyklos direktorius pavaduotoja. Pirmą dieną dar buvo pamokos online, dabar jau nebe. Vaikus kas į užsienį, kas į kaimus išvežiojo kur nors toliau nuo miesto. Parduotuvėse viskas ramu, viskas dirba, produktai yra, trūkumo jokio nepastebėjau. Jau išnyko ir eilės vaistinėse, žmonės kiek nusiramino. Bet vakar buvo labai neramu. 5 kartus kaukė sirenos, bėgiojom į slėptuvę, bet kol iki mūsų priskrenda, raketas jau numuša. Mums pasisekė, kad mes vakaruose. Kokie žmonių nuotaikos? Įvairios nuotaikos. Vieni labai bijo, verkia, kiti laikosi, dar kiti pasiruošia eiti. Pas mus labai ilgos eilės užsirašyti į teritorinę gynybą. Mano vyras jau 2 dienos kaip išėjo kariauti. Kai užsirašinėjo, sakė, kad labai ilgos eilės, reikia ilgai stovėti, kad užsirašyti į teritorinę gynybą. Bet dabar jis jau išvažiavęs kažkur toli. Nežinau, kur jis, bet ryte skambino kažkur karinių veiksmų zonoje. Žmonės nebijo kariauti, nori kovoti už savo laisvę, nes mes taip ir nesuprantam, kas davė rusams teisę spręsti mūsų šalies likimą. Mes laisvi žmonės, mes nepasiruošę jiems tarnauti. Turbūt matote vakarų šalių reakcijas, kurių vis daugiau, ekonominės sankcijos, kurios taikomos. Вы знаете, мне это очень приятно, и это очень важно сегодня для Украины чувствовать поддержку. Мы даже чувствуем поддержку простых людей. Я вот и на Фейсбуке, у меня очень много знакомых из проектов, то я... Žinot, man tai labai malonu ir Ukrainai labai svarbu jausti palaikymą. Mes jaučiam palaikymą ir paprastų žmonių. Ir Facebook'e aš turiu labai daug pažįstamų iš projektų. Turbūt nebuvo nei vieno pažįstamo užsienyje, kuris nepaklaustų, ar aš saugi. Taip, aš saugi čia, bet ne visi Ukrainoje. Žmonės jaudinasi. Tos sankcijos turi suveikti, turi palaikyti Ukrainą. Mums labai reikia uždaryti oro erdvę virš Ukrainos. Nes čia žemėje mums užtenka pajėgumų, su vyrai drąsus, jie kovoja, jie labai motyvuoja. Galų galiai jie ant savo žemės. Ir šiandien mačiau video, kur rodo Berdenską, kurį paėmė rusai. Ten jau rusų valdžia, bet žmonės eina su vėliavomis ir jie šaukia, eikit namo, čia mūsų žemė. Ir žinot, stebėtina, bet jie šaukia tai rusiškai. Visiškas melas, kad pas mus rusų sengia. Jūs girdit, aš kalbu rusiškai, aš užaugau su rusų kalba, nors mano gimtoji ukrainiečių kalba. Aš manau, tai teisinga, kad kiekvienas turi mokėti ukrainiečių kalbą. Todėl nieko stebėtino, kad čia kalba rusiškai ir niekas dėl to neprikaišioja. Ir
vakarų Ukrainoje kalba rusiškai, jiems irgi niekas neprikaišėja. Tai ne priežastis kariauti. Mus nori nubausti už mūsų meilę laisvei, už tai, kad norim būti nepriklausomi, už tai, kad norim būti NATO Europoje. Mūsų žmonės daugiau keliavo negu Rusijos. Rusai, Turkija, Egiptas, o mes galėjom daugiau važinėti. Sprendžiu pagal save. Apvažiavau jau beveik visą Europą. Aš nenoriu taip kaip ten, aš noriu kaip Britanijoje, kaip Vokietijoje, kaip Švedijoje. Ten kitokios nuotaikos, kitokie žmonės, santykiai kitokie. Mes turim to mokytis. Mes neturim grįžti į viduramžius pas rusus. Jie gyvena viduramžiuose. Negaliu kalbėti apie paprastus žmonės, ten irgi visokių žmonių yra. Bet jie neturi teisės spręsti mūsų likimo. Я была в России, я не хочу так, как там. Я хочу так, как в Британии, я хочу так, как в Германии, как в Швеции. Потому что там другое совсем настроение, там другие люди. Там отношения совершенно другие. Мы должны этому учиться, мы не должны идти в средние века к россиянам. Они живут в среднем веке. Они действительно, я не могу говорить обо всех людях. Там тоже разные люди есть. Но решать нашу судьбу они не имеют права совершенно. Это то, что... Ко тикитесь из шенденос дерибу? В переговорах, так называемых. У меня, честно говоря, нету большой надежды, что сегодня что-то решится. Я думаю, что будут предлагать то, что... Neturiu didelės vilties, kad šiandien kas nors išsispręs. Manau, mums siūlys ką nors, su kuo mes negalėsim sutikti. Mes nenorim atiduoti žemę. Jeigu užėmė pietų Ukrainą, niekas gynėjo pas juos kariauti dėl Krymo, dėl Donecko, Luhansko, mes tiesiog laukiam, kada tie žmonės patys sugrįš ir jie norėjo sugrįžti. Nes ten buvo sunku, labai sunki situacija. Su žmonėmis elgėsi ne taip kaip Ukrainoje. Jie galvojo, kad bus gerai, o buvo kaip Padnestrėje, kaip Abchazijoje, kur jau prarasto žemės, prarasti žmonės, o mes nenorim būti prarasti, mes norim būti tokie, kokie norim. Tad, aišku, viltis yra tikėjimas, kad negalime prapulti, mūsų vyrai neleis mums paklusti Rusijai. Mes labai to tikim. Su Olena Zaryčna iš Ternopilio kalbėjo Vilija Kvedaraitė.